šį sezoną antrą sykį nusileidot Raseinių komandai, bet abidvi varžybos buvo gana atkaklios. Kaip manot, ko pritrūksta, kad pasiektumėt pergalę? Dažnai jau ne tik Raseiniams, bet ir daugumai komandai, tai tokios gal jaunatiškos klaidos ir nelabai sugebam užbaigti rungtynių, kad ir kaip jau galas būtų arti ir atrodo perimam iniciatyvą, bet neina užbaigti mums naudingų rezultatų. Tai ir vis tokios skirtingos namuose gavosi, kad mes tokia kvaila bauda, dabar sprendimai irgi tokie pakankamai netinkami, sakyčiau, gal ir iš to jaunatviškumo, Raseiniai labiau patyrę prisitaiko prie tokių situacijų ir geriau užbaigė rungtynės. Viską vertinate jaunatviškumas ir gale klaidos, ne tokios lengvos klaidos. Taip, ne tik gale klaidos, bet ir apskritai toksai mūsų komanda pagrindas 80% žaidžia pirmą kursiai, tai tikrai jauna komanda ir gerų momentų būna ir tokių, kurie, atrodo, galėtų būti geresni, nepasiseka sprendimai irgi kartais teisingai, kartais ne, tai tokios labai banguojam, kad ir iš pradžių labai paleidom jos, paskui dasivijom, vėl paleidžiam, tokios nesukontroliuojam tų rungtynių ritmo. Tai vat didžiausias bėdos ir yra, kad paleidžiam tokius momentus, kur ir atrodo, tai kur galėtume užbaigti ir protingesnių sprendimų, bet matyta jaunatviška energija, trūksta to šaltikraujiškumo ir gaunasi taip.